Sveiki, esu Marija, auginu du mažamečius vaikus. Visada svajojau būti gydytoju. Gal kada nors ši svajonė ir išsipildys. O dabar, turėdama laiko, domiuosi medicina. Skaitau naujausią informaciją apie sveikatą, kartais pasikonsultuoju su medikais. Bet svarbiausia, tai darau net neišėjusi iš namų. Taigi, noriu ir jums papasakoti, kaip nemokamai internetu gauti naudingos informacijos apie mediciną. Svetainėje www.medicina.lt galima rasti visų valstybinių ir privačių gydymo įstaigų, vaistinių sąrašą, kontaktinę informaciją. Taip pat galima rasti bendrovių, prekiaujančių įvairią medicininę įrangą ar jos priedais. Užsukus į svetainę galima skaityti įvairias naujienas ir skelbimus, susijusius su medicina. Kita naudinga svetainė yra www.sveikas.lt. Joje daug išsamios informacijos apie mediciną, farmaciją, sveikatos priežiūrą. Galima gauti net profesionalų konsultacijų. Sukurta labai patogi sistema. Ieškoti informacijos galima pradėti kūno atlase, pasirinkus skaudamą vietą. Tai reikia spragtelėti ant jos ir bus pateikta visa informacija apie šią kūno dalį, galimas ligas. Sveikatos portalas lsveikata.lt skirtas plačiai visuomeniai. Jame gausų naujienų apie sveikatą. Registruoti svetainės lankytojai gali konsultuoti su profesionalais, ieškoti vaistų pagal pavadinimą, dalyvauti forumuose ir aukcionuose. Norint naudoti siūlomomis tinklalapio paslaugomis, visų pirma, reikia tapti registruotų www.lsveikata.lt vartotojų. Tai reikia spustelėti esančią nuorodą – registraciją. Tuomet įvesti būtinus duomenis. Šie laukeliai pažymėti žvaigždutėmis. Ir spragtelėti nuorodą – registruotis. Į savo elektroninį paštą turite gauti laišką su nuoroda, kurią reikia paspausti, norint baigti registraciją. Registracija sėkminga. Jau esate registruoti puslapio lankytojai, taigi galite pasinaudoti viena siūlomų paslaugų. Pavyzdžiui, kreiptis į gydytoją. Reikia tik paspausti puslapio dešinėje esančią nuorodą Klaus gydytojo. Čia galima matyti registruotų vartotojų užduotus klausimus gydytojams. O norint patiems paklausti gydytojo, reikia spustelėti viršuje esančią nuorodą Užduok klausimą gydytojui. Užpildžius pateiktą formą, reikia paspausti nuorodą Siųsti. Klausimas išsiųstas sėkmingai, belieka laukti atsakymo. Rekomenduoju įsidėmėti mano minėtus svetainių adresus, juk internete informacijos yra išties daug, o šios svetainės gali būti labai naudingos kiekvienam. Būkite sveiki!